Sveiki, esu Aidas. Seminaras man labai patiko. Gavau daug naudos, kurią galėsiu pritaikyti ateityje. Nauda man būtų, kaip ir pati tema yra savidisciplina, kurią aš taikysiu. Esu kol kas mokinys ir ją galiu, pavyzdžiui, pritaikyti viešąją kalbą ruošiant darbus atliekant. Netidėliosiu taip anksčiau. Visą laiką kipsiu tą impulsą, man pasakė, kad reikia pradėti impulsą, o visą kitą tai ateis su tuo, tai man aš labai dėl to esu dėkingas. Radau to, ko norėjau ir labai ačiū Donatui.